Na, pagrindas tai labai matėsi ir jau tas fiziškumo skirtumas, nes turėjau žaidėjus, kurie na, fiziškai ryškiai stipresni, tai atsispindėjo atkovoti kamuoliais, žymiai daugiau paėmė mes tik du po jų krepšių. Nu, jie ne per daugiausiai 11, bet vis tiek tokie tie kamuoliai buvo 50-50 ir vis tiek jie juos paimdavo. O šiaip, manau, pradėjom kaip ir neblogai rungtynės, bet šiandien mažai davė keitimai mums, nes krisdavom visą laiką į duobę. Darydavom klaidas tiek polime, tiek gynyboje, kažkokiam tai atkarpom, paskui liktai vėl normaliai žaidžiam. Vėl einam į žaidimą, grįžtam, vėl tokia atkarpa blogo, tokiam blogom atkarpom žaidėm. Pavyko Žalgiriui ir dalį vedančių jūsų komandos žaidėjų išjungti, tas pats Pacevičius ketvirtajame kėlinėje pelnė tik pirmuosius taškus. Na taip, taip, nes nu, nepolime gal esmė buvo, gal ten jis gerai gynėsi, nu vis tiek Žalgiris jam nėra lengva, turbūt prieš žais, prieš Birutę ar ten nusicentruot kažkur, tai rasti savo metimus. Matėjus Kryvas nustebino 30 naujimo balų. Nu, kažkiek tai nustebino, bet aišku, jis daugiau laiko žaidė prieš Dzelėtovičių ir prieš Furmanavičių. Labai jau jo ta ūgio persvara tokia išsiskyrė. Skirtumas tas ūgio, fiziškumo. Kaip galbūt komandai reikėtų, žinau, pakelti tuos skaičius, kalbant apie rezultatyvius perdavimus. Šiandien 9, bet ir sezono eigoje na, tie skaičiai pakankamai kuklus. Taip, čia labai priklauso nuo pirmų numerių, ar jie moka atiduoti perdavimą ar ne. Ir čia yra, turime tokią problemą, aišku, nes jie kaip ir pasirodo labiau orientuoti ne į tą perdavimo atidavimą, o užbaigimą. Jiem reikia tobulėti, nes vienas kaip ir žaidėjas su patyrimu, su patirtim, kitas jaunas po universiteto nežaidęs šitam lygiai, jam reikia suprasti, kaip jis turi žaisti, kad ne tik turi būti užbaigimas, bet prieš agresyvę gynybą perdavimai. Ir aišku, kartais po tų perdavimų reikia ir įmesti, kitiem tada tie perdavimai atsiranda. Kitas žaidėjas Dželėtovičius, na irgi polime nelabai ką duoda. Taip, nu ne, kol kas nu, jam sunku penktoj pozicijoje žaisti, nesakau, fiziškumo skirtumas labai didelis yra. Jis ten galėtų iš atstumo susirasti savo metimus, bet kartais nemeta, kartais, kaip jūs sakote, pirmi numirėjo, neranda, kad laiku atiduoti perdavimą, užvėluoja, grįžta gynėjas prie jo. Su pirma džiaugiuosi, kad komanda rimtai atsineša kiekvieną treniruotę, kiekvienas rungtynės. Visų pirma gerbė save, visų antrą gerbė varžovą ir šiandien tie susikaupė. Pildė visus reikalavimus ir laimėjo. Turbūt čia netgi tokia dviguba pergalė. Laimėjote, palsėjo, progos turėjo palsėti ir lyderiai. Be abejo. Ir pavyko padalinti minutės ir jauniems žaidėjams suteikti šansą ir kai kam palsėti, o kai kam kaip tik jas išnaudoti. Matėjus Kryvas 30 naudingumo balų tiesiog fantastiškai atrodė jam viso labo 17. Kaip jums jo pasirodymas? Na, nemažai jam padėjo mūsų gynėjai, maitino kamuoliais, jis ir pats neblogai susirinko kamuolius, taip kad džiugu už jį ir tikiuosi, kad jis nesustos tobulės. Galbūt jau pagalvojate ir apie kokią minutę kitą Eurolygoje? Na, jis yra visada su mumis ir treniruojasi ir to pačio Eurolygoje jau buvo registruotas, taip kad jeigu taip toliau žais, be abejo išsikavo savo laiką ir ten. Dvigubą Eurolygos savaitę prieš akis, vėliau rungtynės su Wolfsų komanda. Būtent turbūt nėra paprasta paskirsti tas minutės, kad išliktų tas šviežumas. Na, šiandien tą pavyko padaryti ir tikiuos, kad ir pilnai atsigaus ir Heisas, kurį bandom pagydyti kitų sekančių rungtynių visų ilgos savaitės. Taip kad tikiuos, kad komanda bus pasiruošusi.